Šiuo metu pasaulyje kalbama dviem gyvosiomis baltų kalbomis – lietuvių ir latvių. Be jų, anksčiau būta ir kitų baltų kalbų, vėliau išnykusių ir šių dienų nebepasiekusių. Viena tokia kalba dar prieš keletą šimtmečių skambėjo dabartinės Karaliaučiaus srities ir šiaurės rytų Lenkijos teritorijoje, tuometinėje Prūsijos kunigaikštystėje. Tai buvo prūsų kalba, priskiriama vakarų baltų kalbų pogrupiui. Jis nuo rytinio pogrupio, kuriam priklauso lietuvių ir latvių kalbos, manoma, atsiskyrė prieš daugiau nei porą tūkstančių metų, baltų prokalbiais skylant į rytų ir vakarų šakas. Dalis vakarų baltų tarmių vėliau išsivystė į tai, ką dabar vadiname prūsų kalba. Iš istorijos žinome, kad 13 amžiuje prūsų gentis nukariavo vokiečių ordinas. Nuo seno vakarų baltų gyventojo teritorijoje įsteigęs savo valstybę, kurioje dominuojantį vaidmenį atliko užkariautojų vokiečių kalba, o vietinių prūsų tarmės vartotos tik žemesnio statuso gyventojų lūpose ir neturėjusios socialinio prestižo per keletą šimtmečių pasitraukė iš vartosenos. Kalbos paminklai. Iš visų išnykusių baltų kalbų prūsų kalba išsiskiria tuo, kad yra palikusi rašytinių paminklų. Vieni pirmųjų tokių paminklų tai 2 rankraštiniai vokiečių prūsų kalbų žodynėliai, kuriuos, kaip dabar manoma, vokiečių ordino valstybės laikais galėjo parašyti vokiečių pirkliai. Žodynėlius jie naudodavo tam, kad galėtų susikalbėti ir sėkmingai prekiauti su vietos gyventojais prūsais. Vokiečių pirkliai tuo metu buvo susibūrę į galingą organizaciją – Hanzos sąjungą, apėmusią kelias dešimtis šiaurės Vokietijos miestų, tarp jų ir kelis to meto ordino valstybės miestus. Viename iš šių miestų, Elbinge, šių dienų Elblionge, Lenkijoje, 14 amžiaus pirmojoje pusėje, galėjo būti parašytas ir seniausias mums žinomas prūsiškas tekstas, kurį dabar vadiname Elbingo žodynėliu. Žodynėlio originalas neišlikęs. Mūsų laikus pasiekęs tik kiek vėlesnis jo nuorašas, rastas Elbingo miesto archyvuose 19 amžiaus pirmojoje pusėje. Žodynėlyje užrašyta apie 800 prūsiškų žodžių, kurių absoliuti dauguma – daiktavardžiai, atspindintys įvairias to meto realijas – augalų, gyvūnų, kaimo statinių, buities rakandų ir kitų dalykų pavadinimai, taip pat keletas būdvardžių, spalvų pavadinimų. Žodžiai išdėstyti teminėmis grupėmis. Pavyzdžiui, pirmoji tokia grupė – religinės sąvokos ir dangaus kūnų pavadinimai. Pabandykime paskaityti keletą žodžių iš jos. Deivis – tai yra dievas. Rappa – angelas. Dangus. Lauksnos – tai yra žvaigždės. Dainaina – aušrinė, ar tiksliau dieninė žvaigždė. Paitaran – sietynas. Saulė. Mėnik – tai yra mėnuo. Ir taip toliau. Panašiomis aplinkybėmis kaip Elbingo žodynėlis, turbūt buvo parašytas ir kitas to meto vokiečių prūsų žodynėlis. Jo originalas taip pat neišlikęs, tačiau jame paliudytus žodžius, kaip prūsų kalbos pavyzdį, 16 amžiuje į savo parašytą Prūsijos kroniką įtraukė vokiečių vienuolis Simonas Grunau. Todėl šį tekstą vadiname Simono Grunau žodynėliu, nors pats Grunau, ko gero, nebuvo jo autorius. Žodžių šiame paminkle gerokai mažiau nei Elbingo žodynėlyje, vos apie 100. Jie gerokai prasčiau užrašyti, dažnai iškraipytomis galūnėmis, tačiau nepaisant to, žodynėlis laikomas patikimu prūsų kalbos šaltiniu. 16 amžiuje panaikintos vokiečių ordino valstybės vietoje įkuriama nauja valstybė – Prūsijos kunigaikštystė. Pirmasis jos kunigaikštis Albrechtas priima liuteronų tikėjimą ir ima uoliai rūpintis reformacijos sklaida savo valstybės gyventojams suprantamomis kalbomis, tarp jų ir lietuvių bei prūsų. Jo pastangomis Karaliaučiuje yra išleidžiama ne tik pirmoji lietuviška knyga Martyno Mažvydo katekizmas, bet ir 3 prūsiški katekizmai, skirti vokiečių pastoriams, norintiems skleisti Dievo žodį savo parapijiečiams prūsams. Pirmieji 2 katekizmai, tiksliau 2 to paties katekizmo leidimai, pasirodo 1545 metais. Tai pirmosios išlikusios spausdintos baltiškos knygos.
Juose jau matome nebe pavienių žodžių sąrašus, o rišlų tekstą. Kiekviename iš 2 pirmųjų katekizmų yra po 6 prūsiško teksto puslapius. Galime pabandyti paskaityti fragmentą. Stai desams palapsai. Tie 10 paliepimų. 1. Tau nitur kitans dievans turėtvei. Tu neturi kitus dievus turėti. 2. Tau nitur šan eminent vaisa dievas ni antarpinskvan menintvei. Tu neturi šį vardą tavo dievo nenaudingai minėti. 3. Tau tur šan lankenan deinan svintintvei. Tu turi šią šventinę dieną švęsti. 1561 metais išleidžiamas 3. svarbiausias prūsų katekizmas – Martino Liuterio mažojo katekizmo vertimas, kitaip Enchiridijonas. Tai pagrindinis prūsų kalbos paminklas, iš kitų išsiskiriantis visų pirma apimtimi. Tai yra ilgiausias žinomas prūsiškas tekstas, turintis daugiau nei 50 puslapių. Jame randame didelę įvairovę paliudytų gramatinių formų, o iš tam tikrų rašybos ypatybių gauname informacijos tai yra apie tokius subtilius kalbos niuansus kaip kirtis ar priegaidė. Žinome, kad į prūsų kalbą katekizmo tekstą išvertė šiuo metu apleistos Pabėčių, dabar Romanovo bažnyčios pastorius Abelis Vilis, talkinamas vietos valstiečio Prūso Pauliaus Mėgoto. Tačiau bene įdomiausi prūsų kalbos paminklai yra įvairūs smulkieji tekstai. Tai yra pavieniai žodžiai ir sakiniai įterpti į įvairius stambesnius lotyniškus ar vokiškus tekstus. Pirmieji tokie įrašai randasi XIV amžiaus antrojoje pusėje. Įdomu tai, kad jie buvę užrašyti ne pačioje Prūsijoje, o visai kitose Europos kraštuose. Šių tekstų atsiradimas mokslininkų siejamas su Prahos miesto kultūrinė aplinka. Praha tuo metu buvo svarbus kultūrinis ir politinis centras. Šventosios Romos imperijos sostinė, jame veikia universitetas, kuriame studijavo ir pirmieji raštingi prūsai. Manoma, kad raštingų prūsų galėjo būti ir Prahoje gyvenusio lietuvių didiko kunigaikščio Butauto, krikščioniškų vardu Henriko, Lietuvos didžiojo kunigaikščio Kęstučio sūnaus ir Vytauto didžiojo brolio dvare. Tokio prūso plunksnai galėjo priklausyti vadinamasis Bazelio tekstelis, seniausias išlikęs baltiškas tekstas, parašytas ne anksčiau nei 1369 metais. Štai kaip jis skamba. Kailė rekyse, to neaula bonakė tevelyse, ekvaitė poti, nikvaitė penigą doti. Prūsų kalbos tyrėjai diskutuoja, kaip tiksliai jį reikėtų versti, bet viena iš galimų vertimo versijų galėtų būti tokia. Sveikas, ponė, gerasis mūsų dėdelį. Jei norite, duokite gerti, jei nenorite, duokite pinigo. Ilgą laiką manyta, kad tai humoristinis studentiškas kalambūras apie girtuoklį smuklėje, norintį gerti daugiau, tačiau nebeturintį kuo susimokėti. Tačiau pastaruoju metu vis labiau linkstama manyti, kad tai gali būti vienas seniausių užfiksuotų baltiško folkloro pavyzdžių. Žiemos švenčių persirengėlių dainos fragmentas, kuriuo kalėdotojai kreipiasi į aplankomų namų šeimininką ir prašosi būti, jei nepavaišinami, tai bent apdovanojami vienu kitu skatiku. Bene egzotiškiausias prūsų kalbos paminklas – tai 15 amžiaus pirmojoje pusėje Kretos salos viename iš vienuolynų parengtame rankraštyje užrašytas paslaptingas ketureilis. Atonaigė majan meilan, am nevedė majan vargan. Taurė nestonais papiausen, apdolėnai galiai ragai. Stonais poleipen zaidanten, akapėda betemedė. Tikslaus sutarimo dėl šio teksto vertimo dar irgi nėra, tačiau tikėtina, kad tai taip pat galėtų būti apeiginis folklorinis tekstas. Jame priešinami 2 maginiai medžiai. Tauras raginamas stoti ne po pušimi, po kuria gali, pavyzdžiui, nudilti ragai, o po žydinčią liepą, kurioje bitės neša medų. Prūsų kalbos ypatybės. Nagrinėdami minėtuose tekstuose paliudytą kalbą, galime išryškinti įvairias prūsų kalbos ypatybės, kuriomis jis skiriasi nuo kitų baltų kalbų. Pavyzdžiui,
Prūsų kalboje buvo išlaikyti senoviniai baltų prokalbės dvibalsiai ei ir ai. Ten, kur lietuvių ir latvių kalbose, jie vėliau pavirto ie. Palyginkime. Deivis – dievas, braidis – briedis, snaigis – sniegas, deinan – diena. Žodis deinan katekizmuose paliudytas galininko forma. Iš jos galūnės matome, kad prūsų kalboje buvo išlaikyti visi senieji dvigarsiai su priebalsiu n, kurie rytų baltų kalbose tuo metu jau buvo pavirtę nosiniais balsiais. Ta pat matome ir daugybėje kitų žodžių. Pavyzdžiui, deivan – dieva, anzonis – ąžuolas, zansiai – žąsis ir taip toliau. Prūsų kalboje buvo išlaikytos 3 vardažodžių giminės. Be vyriškosios giminės, pavyzdžiui, deivis – dievas, ir moteriškosios giminės, pavyzdžiui, merga – samdinė, dar būta ir 3 bevardės giminės daiktavardžių. Pavyzdžiui, butan – butas, azaran – ežeras, medu – medus ir taip toliau. Iš baltų prokalbės paveldėta bevardė giminė rytų baltų kalbose vėliau išnykusi. Jai priklausę žodžiai perėję daugiausiai į vyriškąją giminę, o prūsų kalboje išlikę. Katekizmuose yra paliudyti 5 daiktavardžio linksniai. Pavyzdžiui, vardininkas – deivs, kilmininkas – deivas, naudininkas – greičiausiai deivų, galininkas – deivan, šauksmininkas – deivė. Įnagininko ir vietininko, kaip matome, nėra. Vietoj jų vartojamos prielinksninės konstrukcijos. Pavyzdžiui, sen deivų ar deivan, su dievu, en deivų ar deivan, dieve. Vienų tyrėjų manymų tai archaiška prūsų kalbos ypatybė, kitų atvirkščiai. Inovacija atsiradusi dėl vokiečių kalbos įtakos. Kalbos išnykimas ir atgimimas. Prūsų kalba galutinai išnyko 17 amžiaus pabaigoje ar 18 amžiaus pradžioje, kai prūsai, kiek jų dar bebuvo likę išgyvenusių maro epidemijas ir kitas istorijos negandas, galutinai asimiliavosi su vokiečiais ar lietuviais. Paskutiniu kalbos gyvavimo etapu ji registe buvo girdima tik pavieniuose Stembos pusiasalio ir Kuršių nerijos kaimuose. Yra išlikę ir rašytinių liudijimų apie nykstančią kalbą. Pavyzdžiui, įrašas, kad 1677 metais Kuršių nerijoje mirė paskutinis šią kalbą mokėjęs senelis, tačiau tenai tokių dar esą. Galima manyti, kad praėjus dar keletui dešimtmečių prūsų kalba turėjusi visiškai išnykti. XIX amžiuje prūsų kalbą iš naujo atranda lingvistai, istorinės kalbos specialistai, kuriems išnagrinėjus senosius tekstus pavyko atkurti daugiau ar mažiau patikimą kalbos gramatikos ir žodyno vaizdą. Vienas žymiausių visų laikų prūsistų – ilgametis Vilniaus universiteto profesorius Vytautas Mažiulis. Prūsų kalbai paskyręs didžiąją dalį savo gyvenimo, išleidęs visų tuo metu žinotų prūsų tekstų leidimą, etimologijos žodyną, istorinę gramatiką, paskelbęs ne vieną mokslinį straipsnį. Jo ir daugelio kitų tyrėjų atlikto darbo dėka dabar jau galime kalbėti ir apie prūsų kalbos atgimimą. Šiandien jau yra nemažai prūsų kalba besidominčių žmonių, kurių nebetenkina vien sausos senųjų tekstų studijos. Atkurtąja prūsų kalba jau yra gyvai bendraujama, daugiausia elektroninėje erdvėje, bet ne tik, kuriami grožiniai, kartais ir kitokie tekstai. Į ją verčiama pasaulinės literatūros klasika, jis skamba šiuolaikinės muzikos kūriniuose. Žmonės būrėsi į prūsų kalbos mėgėjų bendruomenės. Jei susidomėjote, galite apsilankyti, pavyzdžiui, prūsų naujienų portale Prūsas tautas Preigara ar prisijungti prie Facebook grupės Prūsas Bratrija, tai yra prūsų brolyje. O jei labiau domina senoji prūsų kalba ir jos paminklai, ieškokite informacijos, pavyzdžiui, prūsų kalbos paveldo duomenų bazės svetainėje. Arba skaitykite knygas. Čia buvo Vytautas Rinkevičius, Vilniaus universiteto baltistikos katedra. Ačiū, kad žiūrėjote.